kelionė prasideda linksmai. Ir taip 17 valandų bus. Išvykstam iš Kauno. Paliekam Kauną. Įsidrebiau kaip ponas. Tomas dar vairuoja. Artūras Opšak. Ахуели. Ахуел tu, blėt. Ant mano meškino, blėt. Kokia bitska, nahui. Oi, kelionė ilga laukia, oi ilga, dar fūrų pilna. Pasiekėm Lenkiją ir lenkiškas muzonas. O. Ir velkamės ant 30, nes fūrų pilna priekį. Neatsibodo dar vairuot? Man? Nu, zašibys. Varom toliau. Dar tik į Lenkijai, va, kiek? Tai Belostokas bus. Tai dar toli. 100 kilų dar tik numinėm. Man jau šikinę skauda. Nenuleisk. Prašau tik, ne ant veido, nenuleisk. Perkursim dainą viškį, nenuleisk. Kas skambina, na, kas skambina jau, ble? Kas Tomui skambina? Verslas, na? Taip, alio, Karoliai, alio. Zdarovo, nahai. Alio. Zdarovo, seni, na. Ką tu? Jo, girdžiu, gali trumpą, tai aš dabar į Olandus važiuoju, tai vat, paštekam. Į Olandus jisai važiuoja, ble, važiuoja jisai į Olandus. Atvarėm į Lenkijos parduotuvį tualetą. O Zaverucha daro selfius, nahai. Eikit, tualetą. Artūrai, kur apsišikėlė, nahai, greičiau gali eiti, kur prasrutelė, nahai, šlikštinė, tu, nahai, pyznink šią. Žinosim per kelionę, kas pirmas smigo. Pirmas Mykolas Artūras. Neatlaikė. Mes atlaikysim visą kelionę. Remyga, blėt, vairuoja, na. Pagaliau daviau, na. Pagaliau davė pasidžiaugti. Ką čia žengi? O, Britma parvaro, Britma, nagui, Britma. Poro žodžių, blėt, arta. Jeigu man sakytų, žinai, aš tai išvešiu su X5 sakyčiau veš, bet pamėgosiu normaliai. Eisi mėgoti, blėt. Čia, blėt, senas piderastas, na. Kas pajėgut? Oi, blėt. Žem. Ką atvažiavom jau prie Vokietijos į McDonald'ą. Mes susisakėm nuggets, visko Zaverucho. Iš močiutės kiaušinių, nahu, kapoja. Ką čia valgai skanaus? Eik, nahu, blėt. Kiaušinukai, viskas kaip priklauso. Kiaušinėliai, na. Skanaus, blėt. Ačiū. Nu ir kaip visą laiką, kaip be cirkų, nahui. Pašvies Zaverucha biškį į Artūrą. Keičiam padangėlę. Juokas juokais, blėt. O. Tikėkimės, kad zapaskė tiks, blemba. Tikėkimės zapaskė tiks, nes jeigu ne, bus pyzdės. Vidury Vokietijos stovim, karočią. Ir 3 nakties. Ne, kažką, na. Nieko, daug dievė, viskas bus gerai, na. Užsipisom, bet padangą pakeitėm. Zaverucha, papasakok mūsų situaciją, na. Dabar yra taip, iš tikrųjų pakeitėm ratą. Ratas atsarginis yra nuleistas. Klausimas, kaip ar davažiuosim iki degalinės ir prisipusim. Toliau sekantis ratas irgi šonas yra visas nuvalgytas. Nežinom dėl ko. Tai yra dabar taip, arba mes davažiuosim iki vietos, arba ne. Tai vat su Dievu. Tikiuosi viskas bus gerai, ką. Bandom varyti toliau iki pirmos degalinės.
Vienu žodžiu sudavau taip, kad pistoletas netitiko europietiškų mašinų, tai yra mūsų lietuviškų, ir lūžo dujų angaliukas. Nu, zaibys. Vienu žodžiu, ir gali būti, kad grįšim ant benzono. Nu, tai kainuos kelionė 500 eurų. Atgal. Super, diena, wow. Nu, prasideda ahujenai. Ir dar oras žiūrėkit koks. Wow. Labai geras. Nu, nieko, tikiuosi, kaip sakant, rytas hujovas, vakaras bus geresnis. Bijau, kad galiu pražilti jau žilas. Nu va, pagaliau viskas tvarkoj, pavyko pagal planą, susitvarkėm mašiną, įsinuomavom viešbutį. Čia vienas kambarys tik tai toks. Seifukas, ką dėsi Artūrai seifą? Ką slėpsi? Prezervatyvus slėpsi, viską žinau. O, dušiukas, tualetukas, didelis veidrodis, bus galima pozuoti. Viskas zašibys, kaip sakant. Laukia mūsų nereali naktis. Einam pas Zaveruchą, pasižiūrėsim, kaip pas jį kambaris. Duris 9. Duris tai... Va. 229, Tom. 229. Einam ieškoti. Tomas jau turbūt nuogas gulės. Įsidrėbęs. Nu, sifelis. Tai daryk duris, blėt. Daryk duris, čigonas, nafai. Ką jau daužai delną? Jau į delną daužai, kurva, čia pasislėvęs, na. Pas jums irgi dilovas? Jo? Eina, na. O ką tu galvoji? Tai taip ir suprast, čia vadinasi turi atsivest kažkokių draugių į namus. Lygiai toks pas kambarys, kaip pas mus, tik paveikslas gal. Ir taip, toks pas blecha. Lapa, matosi mašinytė? Oha! Va, ir žvėriukas matosi. Sutvarkė. Seifas yra? Jo, žinau. Galima eurų padėti? Artūras tai sakė prezervatyvus liepsim. No. Einam. Gerai, lekiam į miestą, na, gana čia. Varom į dušą ir tada į miestą. Apsirengiam gražiai ir pajerinam. Patinka. Ką tu? Sėdam. Einam valgyti. Švediškas stalas atėjama. Kelias irgi neblogas. Nu va, atvažiavom į Rotterdamą. Pažiūrėkit, kokie dangoraižiai. New Yorkas. Oras visai neblogas. O visokie pastatėliai gražus. Mes zašibys. Miestai man čia patinka. Dabar varom prie jūros, į Den Hagą. Nu va, pagaliau pagerėjo viskas į gerąją pusę. Žiūrėkit, toks vaizdelis. Ir galima eiti iki pat galo jūrą, tada į bokštą. Viską pamatysit. Ahujenai. Mašiną sustvarkėm, viskas tvarkoj. Žiūrėkit pliažas. Žiūrėkit, koks miestas tenai. Kosmosas. Štuka eurų palikom už remontą. Už padangas 500 eurų. Nori, normaliai. Šio, einam ant pačio viršaus, parodysiu tada ten vaizdelį visą. Kol užlipom, pagavom, bet pažiūrėkit, koks vaizdas. Tikrai vertėjo. O čia jūra. Koks aukštis? Aukštis. Jesus Christ. Biškai pompa veikas, bet tikrai vertėjo. O, vaizdelis. O, Artūras! Davai, Artūrai! Opa!
Kur mes papuolėm, Zaverucha? Kur vagotai jį manė? Kai Hebra daužo. Artūrai, varyk nahui. Hebra užsimanė kazino palošti. Spėkit iš 3 kartų ar laimės. Paliubomu, kad ne. Žiūrėkit, Hebra, kur atvykom. Į Eftelingą. Vieną didžiausių Europoje atrakcionų parkų. Pamatysit, čia bus nesveikai. Nesveikai. Tu ką, sumokėjau 108 eurų? Viskas atrodo kaip Urunės keipė. Sakė, čia naktį šitas fontanas įsijungia ir nesveikai atrodo visas vaizdas. Visokios statulos, ten pilis. O dabar judėsime į atrakcionų parką, Tomai. Ir taškysim visur, kol apsivemsim. Amazing. Kiek bus vaizdų? Kiek bus visko. Žiūrėjau, sustabdo. Eik tu na. Nesveikai, žiūrėjau. Žiūrėkit, kokia žuvelė plaukia. Normaliai. Ir ne vieną, žiūrėk, pilna jų. Žiūrėk. Normaliai. Gandriukas. Bet tu tokios įdomios, jo? Nu. Geltonos kažkokios. Artūras turi 3 bandymus. Jeigu įmes, laimės meškiną. Eik tu, sakė įmes bent vieną. Beveik. Nu. Eik tu, nei vieną, na. Tomukas bandys. Nu. Oi, silpniau, Tomai. 4 eurai į balą, blėt, įspėsti nėra. Žiūrėkit, ką laimėjau. Meškiuką vis tiek įmečiau ir pataikiau. Nu va, atėjom prie dar vieno. Nu šitas toks, ką žinau, bet vis tiek linksmai atrodo. Galia kaip reikia visi. Va čia tai rimta, žiūrėkit, Hebra. Kur jie dingo? Eik tu ten suko, žiūrėk. Eik tu savo. Žiūrėk, pareina. Kai greitas. Varysim ir mes su šitą. Artūrai, varom? Išsitaškyt kepenis. Varom. Dar vienas atrakcionas. Bet šitą, žiūrėkit, eina į vandenį kažkaip. Žiūrėkit, pareina. Žiūrėk, į vandenį. Normaliai. Geras. Jis taip ir sustoja, žiūrėk. Žiūrėk, atrodo, kad panirtų jie. Reikia būtinai varyti. Kosmosas. Varysim visur, na. Kaip iš čia važiuoja? Pro ten, pro viršų va krenta kažkaip ir tiesiai į vandenį varo. Žiūrėkit, pareina. Ir tiesiai jūra, tiesiai. Hop. Labai daug žmonių. Žiūrėkit, toj pareis čia. Žiūrėkit, pareina. Opa. Ir į vandenį. Pažiūrėkit prie vieno atrakciono, kokia žmonių eilė. Va, eina iki pat pastato. Iki šito. O tada tenai varai ir į tą vandenį. Kažkoks kosmosas. Važiuok, kiek reikia laukti, čia turbūt iki vakaro lauksi. Truputėlį priartėjom prie eilės. Va, eina ten iki durų. Paskui lipi viršų ir leidės ten to vandenį. Artūro tėvas. Artūrai, tavo tėvas įsiamžinęs. Einam link atrakciono, bet atrodo kaip koks muziejus, bet čia reikia praeiti, kad užlipti patį viršų. Žodžiu, varom į tą baisulinį atrakcioną, kur mes į vandenį. Žiūrėk, kur visi žmonės lenda.
Tomai įsivaizduoju, jeigu ten išeini ir visi daužosi. Būtų labai smagu. Būtų labai smagu, orgijos vyksta. O, timpai. Ir ką, lipam į pirmąjį atrakcioną ir lėksim. Zaverufa jau pasiruošęs. Oi bus. Oi bus. Atrodo kaip Hogwartsas, žiūrėkit, pilis visokios, viskas. Kosmosas. Bus plaukia. O, plaukia laivelis. Vso, jau plaukiam laivu, kosmosas, bet toks žaibai kalė, viskas, belia ką čia buvo. Nesvykai. Širdis plaka kaip baisiai. Va per šitą visą varėm. Kaip su Zaverucha jauties? Valiama, gerai, fainai. O, dar vieni pavyko. Eikti nesveikai. Kosmosas. How you feeling? Kaip ar tai jauties? Žiūrėkit, atrakcionė mus kur nufotkino. Koks Zaveruchos veidas. Ką, Tomas nenori eiti šitą, sakė, susto širdis. Ir taip stoja nuo senatvės. O mes eisim su Artūru šitą, bet dabar yra dar tik tai 3 valandos. O žiūrėkit, mes gavom bilietuką kada eiti. Nuo 20:30 iki 9 vakaro. Tai kiek eilė žmonių. Nu, bet jau čia bus kosmosas čia. Ką buvo dar toks bairis, atvarėm nusipirkti bilietėlių, pabandyti. Tomai, papasako, kaip tau ten buvo. Vienu žodžiu, trinu bilietėlį, blemo, žiūriu, 5000, antrą pusį trinu vėl 5, trečią ir vėl 5. Nu, pradėjom rėkti, Artas sako, datrink iki galo, datrinam, o ten yra 5000. O ten buvo 75. 2 po 75 ir 1 5000. Toks grūdas, mes ten šokt parduotai rėk pradėjom, jau įsišiepę. Baisiai žodžiu. Nu ką, 100 kilų liko pagaliau. Atlaikėm kelionę, mašinytę atlaikė. Viskas tvarkoj, važiuojam dabar į Kauną. Tomas paleis mus namo. Ratukas atlaikė, tai yra labai gerai. Važiavom, Dar 100 kilų iš tikrųjų, dar jums gali atsitikti. Bet nesvarbu, jau netoli Kauno. Tai ką, Tomas parveš mus namo, sieksim tada į Artūro golfą, nes mano BMW'as Klaipėdoj. Ką, Artūras, matot, smygęs miega, bet tikiuosi parveš iki Klaipėdos. Dar mums 200 kilų liks iki Klaipėdos. Ir viso, kelionė bus baigta, o dabar ką su Tomu? Lauksim kitos kelionės, bus kitas video. Tai kita kelionė bus po porą savaičių. Jo, arba į Ukrainą, arba Turkiją, kažkur sugalvosim žodžiu. Arba Londonas. Arba Londonas, kažką sugalvosim žodžiu. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote šitą video, tikiuosi jums neprailgo ir patiko. Ir iki kito mūsų video ir mūsų kitos kelionės.